būrys. Būrys. Lygios! Ramiai! Draugovės tarybos pirmininkė, šitas tuzlės įsirikiavusių fizionomijų garbingam šimtadieniui pasiruošęs mūsų devizas. Per kančias į žvaigždes. Raportavo pirmo būrio tarybos pirmininkas. Raportas priimtas, laisvai. Raportuoja antras būrys. Laisvai. Būrys lygios! Draugovės tarybos pirmininkė, antras būrys. Iškilmingai šimtadienio sueigai išrikiuotas mūsų devizas. Ir aukštyn, ir darbais, ir mintim. Raportavo antro būrio tarybos pirmininkas. Raportas priimtas, laisvai. Draugovė, lygios, ramiai. Draugė mokyklos direktoriau, Kauno Julianos vidurinės mokyklos 42 laidos Niekšų gauja ir mergaitės iškilmingai šimtadienio rikiuoti išrikiuoti ir pasiruošę bet kuriuo nemaloniu atveju ir patys nevėjami išeiti. Raportavo abiturientų draugovės pirmininkė Rasa. Dėkui. Draugovė, laisvai. Dabar išklausysite ataskaitas, pranešimus ir sveikinimus. 22 laidos atstovai. Draugai, sveikinu visų šimtadienio progą ir linkiu pranešti, kad po jo atostogų nebus. Ir žengiant į šviesų rytojų, linkiu visiems nepasiduoti davatkiškumo opozicijai, nepaleistuvauti, negerti, nerūkyti, negeisti svetimo turtų. Tai mūsų kelias ir mes iš jo neišsuksime. Sveikinu. Dabar žodis suteikiamas ilgamečio mokyklos darbuotojai, dabartiniam mokyklos direktoriui. Ar tikrai man atskaitė? O gal leisim niekšų gauja ir mergaitėm atsisėsti? Nereikia, nu kaip norim. Nu, žinot, tokios pradžios aš nesitikėjau. Tikrai nesitikėjau. Ir aš tik paskui jau kada pradėjau buvusi himną grot, prašiau Dievo, kad tik niekas neatsistotų. Nes tada visas šposas būtų praėjęs, tu man truputėlį trukdai. Tada visas šposas būtų nuėjęs nekais. Nu, bet liaudis paruošta, žino, kada reikia atsistoti ir kada reikia sėdėti. Turiu aš jums prisipažinti, kad kaip ir jūs ruošėtės šitam šimtadieniui, taip ir aš pagalvojau, ką čia man reikės pasakyti jums. Ir pirmiausia, man kilo mintis kalbėti apie tradiciją. Ir galbūt jau pataikęs į temą, bet paskui pradėjau abejoti, pasveikinti jūs su tradiciniu šimtadieniu. Nu, iš vienos pusės būtų gerai, sakykime, tiems žmonėms, kurie tradiciškai kiekvieną vasario vidurį ateina į šimtadienį, kas 10 kartą, kas 15 kartą, kas 30 kartą. Tai čia tradicija.
bet jums tas šimtadienis vienintelis gyvenime ir čia apie tradiciją nieko negalima kalbėti. Aš manau, kad tie, kurie dabar jau nebeniekšai ir sėdi kuo ramiausiai, aš jų gailą nematau, pavadinkim jos 13 klasę arba konkrečiau ir aiškiau 41 laidą, tai jie be abejo labai dėkingi, labai patenkinti, kad jie pakviesti ir jie matomai gana maloniai praleido jau vieną pamoką, vieni su auklėtoja, kiti su klieriku Augustinu, bet jau šių metų jų jausmai yra kitokie, negu jie buvo pernai. Ir tas pats turbūt liečia, ir tos 11-okus, kurie čia sėdi mūsų tarpe. Jie žiūrinės, jie mėgins kažką tai įsidėmėti, kažką tai panaudoti kitais metais, kažką tai naujo sukurti, bet kada jie ateis į savo šimtadienį, jausmai irgi bus visai kitokie. Aš rodos labai ilgai užsiplėtėjau. Einu prie pabaigos. Bet visgi tradicija yra. Tradicija yra. Ir ta tradicija pirmoje eilėje liečia 100 dienų. O čia tradicijos esmė. Ir tie iš jūsų, kurie šiandien gerai supras, kad iki pirmojo egzamino liko 100 dienų ir dės visas pastangas gerai pasiruošti egzaminams, kad ten būtų irgi taip pat linksma, kaip aš jums to jau palinkėsiu čia šitam vakare. Tada bus gerai. O jeigu dar atsiras jūsų tarpe žmonių, kurie dar vis atidės tą darbą vėliau, tai jie žlugs. Aš gal ir be reikalo, bet aš visgi noriu priminti, kad seniai praėjo lygiai taip pat kaip tas himnas, kuris tik dabar buvo atliktas. Tai praėjo laikai, kada visoj mokykloje, įskaitant ir 5-okus ir 6-okus, 2 metams likdavo 3 mokiniai. Pernai, žinokit, vot šitų, kurie atėjo pas jūs į svečius tarpe, yra 3, kurie nebuvo prileisti prie egzaminų. Ir todėl čia tradicija yra 100 dienų. Ir kaip jūs dirbsit per tą 100 dienų, tokie bus jūsų rezultatai ir egzaminuose. Ir antra tradicija šitoj mūsų mokykloje, kaip ir 20 ir 18 laidos turėtų būti tėvų ir 19 ir 24 net, žinau, ir 23, 21 irgi pasakys, kad iš tikrųjų per šimtadienį visuomet aktų salė šalta. Nu, dabar linkėjimai. Darbas, apie kurį aš kalbėjau, laukia jūsų nuo antradienio. O šiandien linksminkitės, būkit laimingi ir tegul jums šitas vakaras prisimins ilgai. Mūsų sueigoje žodį tars jau istorijon pasitraukusi 41 laida. Jeigu žaugom turime išeit, žmogus lyg paukštis, visad neramus. Žmogus lyg paukštis, išskleidžia sparnus. Žmogus lyg paukštis, visad neramus. Žmogus lyg paukštis, išskleidžia sparnus. Ateis ruduo, skambutis
Čia nedaug dienų jums buvo pažadėta, bet širdies gilumoj pasiklydęs tikėjimas skubėjo tušuoti kalendoriaus lapus. Beliko tik širdis. Nepajutote, kaip jūsų vaikiškos mintys kasdieną lankstė tuos baltus kalendoriaus lapus, o mintys išleido jūs paukščiais į nesugrįžtamą tūlį. Sustoja akimirką, o jūs žiūrite į tolstančius paukščius. Jie skrenda lėtai, tarsi prislėgti sunkios naštos. Jie skrenda ir ant savo sparnų išsineša jūsų vaikystės duoklę. Bet jūs dar pasiliekate čia. Ir stovėdami savo draugų būryje, lėtai mojate ranką, tarsi lydėdami sparnuotojų būrį. Jie nuneš jūsų metus toli toli ir paslėps juos. Gal snieguotose kalnų viršūnėse, gal paskandins vandenyno gelmėse, o gal pames. Kažkas liūdnai pasibeldžia į širdį, kur šokate vytis, o gal pavysite. Bėgate ten, kur kadaise palikote vaikystės pasakas, užtupuotus meškinus, lentoje neužbaigta rašyti sakinį. Štai ta klasė, toks pats gardus vaikiškas juokas, tie patys smalsų žvilgsniai. Bet staiga sustojate, nes likimo ranka pradeda diktuoti žodžius. Sustok, žmogau, juk tai ne tavo klasė, juk toj klasė jau kiti. Tada suprantate, kad laikas bėga nesustabdomas srove. O mintys dar vis sugrįžta į tas dienas, kai regis viskas priklausė tik jums, kai metai atrodė viena nuostabi diena. Ir tada jums visai nerūpėjo tolstantis paukščiai, iškeliaujančius auksinės vasaros ir vėl sugrįžtantis pavasarį. Ir labai gaila, kad bejausmis laikas priverčia užmiršti daugelį nuostabių akimirkų, kad jūs, vis tolstantis nuo savo pradžios, nebepermete vaikiškų žvilgsnių pasaulį. Kad būdami čia, per 100 dienų, mes lygiai vieni, svajokite ir knikite, kaip paukščiai gyvus, apsvaigę miškų šeimų, ir neužmirškite, kad buvote vaikai, tikėjo žodžiais. Labai gaila, kad liko tik 100 dienų, kad kitais metais mes nebematysim jūsų vaikštant mokyklos koridoriais, kad liūdės be jūsų auklėtojų ir klasės darys neurusolai išrašyti jūsų vardais. Šioje mokykloje praėjo jūsų 12 linksmų gyvenimo metų. Atrodo, viskas buvo taip nesenai jūs mama už rankos atvedė rugsėjo 1 į mokyklą. O taip nedrąsiai žengta mokyklą. Ir štai greitai ateis pavasaris, jūs išeisite. Ir liksime mes, ir visa valdžia atiteks mums. Ir mes bandysime įgyvendinti tai, ką galbūt pamiršote jūs, o gal nespėjote. Juk vaikas bėga labai greitai. Jis nusineša su savim viską, galbūt kas mums brangiausia. Jis nusineša su savim vaikystę, vaikišką juoką ir svajones. Atrodo, viskas buvo taip nesenai, o jau praėjo 12 metų. Ir šiandien jums liko tik 100 dienų iki egzamino. Ir nuo visos širdies linkime, mylėkite paukščius, kad pasigautumėte laimę šių pasiskolinę sparnų. Mylėkite upes, kad turėtumėte kur ašaras nedėti. Mylėkite, būkite laimingi,
tas 100 dienų, o kartu ir liūdni, nes prabėgusios dienos niekada negrįš. Bet jūs nebesėdite, gyvenkit praeitimi ir tikėkite dar geresnės ateities. Ilgai galvojame, ko jums palinkėti, juk šiandieną visiems linki laimės ir sėkmės. Pagaliau nežinote, ko trokštate jūs patys. Todėl nusprendėme palinkėti jums, kad būdami mokykloje tas 100 dienų jūs pieštumėte savo gyvenimą, pieštumėte svajones ir sapnus. Pieškite tai su šiais pieštukais. Tad marginkit savo gyvenimą, o jei padarysite klaidą, ištrinkite ją. Juk su pieštuku padarytas klaidas lengviausiai ištrinti. Ir neskubėkite, laiko labai nedaug. Neskubėkite, pažvelkite vienas kitam į akis, susiraskite rankas, išgirskite širdies plakimą. Pažvelkite į dangų, ten tarp žvaigždžių įrašyti jūsų vardai. Neskubėkite, laiko labai nedaug. Pažvelkite į ateitį ir būkite dideli, ir savo kasdiena, ir šventėm, ir sielvartų, ir laimė, būkite dideli. Ne tam taip sunkiai mokytis gyventi, kad uždustumėt nuo smulkmenų gyvenimo kely. Būkite dideli ir abejonėmis, ir siekiais, ir neapykanta, ir meilė, būkite dideli, kad jums sparnų nerištų niekas sunkiam gyvenimo kely. Būkite dideli, ieškojimais ir atradimais, vilty ir nevilty, vieni ir tarp visų. Būkite dideli. Labai dėkojame visiems tarusiems žodį mūsų sueigoje. Būrių tarybų pirmininkai, ataskaitoms pasiruošt. Kuris lygiot, ramiai. Kuris lygiot, ramiai. Ataskaitas vykdyt. Mūsų laida šioje mokykloje pratempė jau beveik 12 metų. Meluoji, šeštoj niekada nebuvom. Gerai, žinau. Mūsų laida šioje mokykloje pratempė jau beveik 11 metų. Taip. Laiko tuščiai neleidome, daug dirbome, daug gero nuveikėme tėvynės labui. Taip. Klasių aktyvai, ataskaitom pasiruošt, ataskaitas vykdyt. Sampostininkai. metais mes pirmą kartą peržengėme mokyklos slengstį. Tuomet visi kartu mes svėrėme 836 kg ir 200 gramų. Mūsų ūgis buvo 436 metrai. Dabar 1992 metais, likus 100 dienų iki išėjimo iš mokyklos, mūsų bendras svoris 1 tona 400 kg ir bendras ūgis 1 km ir 2 metrai. Taip pat pirmoje klasėje 1/10 visų svorių sudarė Dainius Gasparavičius. O 12 klasėje laidos 1/10 svorio sudaro Dainius Gasparavičius. Nepailstamai dirbom visuomeniai naudingą darbą. Dirbom Mičiūrino vardo tarybinėm ūkyje. Nusiaubė aronijų plantacijas. Buvom išmetę desantą Zanavos kapinėse. Obuoliais užkimšome savo skrandžius, o į bazę nusintėme tik tai graužtukus. Taip pat valėme mokyklos žaliuosius plotus ir kabinetus. Šefavome didžiojo tėvynės karo veteranus, padėjome spaliukams. Metus pirmavome pirmūnų skaičiumi. Pirmoje klasėje visos laidos pažangumas sudarė 99,8%. 12 klasėje mūsų pažangumas truputėlį nupuolė, visai nukrito, bet mes pasižadame per paskutinį šimtdienį mokslo našumą pakelti.
Susitvarkyti būdavo išleidžiama vidutiniškai apie 5 mokinius. Kitiems tekdavo susitvarkyti vietoje. 12 klasėje ši problema prarado aktualumą, nors... Ačiū, užtenka. Tai prašau, klausimas. Pirmoje klasėje buvo organizuota išvyka į naujametinę eglutę. Tokios išvykos buvo retos. Buvo parodytas spektaklis, kaip Pasiliukas laimės ieškojo. Šis įvykis be pėdsakų nepraėjo. 12 klasėje kai kurie tapo patys asiliukais. Dalyvavome karinėme žaidime Žaibas, derliaus šventėje ir kitose panašaus pobūdžio renginiuose. Dalyvavimas 100%. Ačiū, maitinimas. Apetitu nesiskundėme nei pirmoje klasėje, nei dabar. Valgėm, ką davė. Mėgstamiausias patiekalas bulvės su juodais taškučiais. Pirmoje klasėje per mėnesį už pietus pravalgydame už 7 rublius 40 kapeikų. 12 klasėje už 100 rublių, už 120 rublių. Sukilimai numalšinti, situaciją kontroliuojame. Ačiū. Toliau mes pažadame ir toliau viską taip daryti su dvigubu našumu. Pažadame pakelti pažangumo, lankomumo ir valgomumo lygį sekančiame šimtdienyje. Ataskaitos priimtos, laisvai. Laisvai. Draugovė, lygios, ramiai. Vėliavos išnešimui pasiruošt. Vėliavą saliutų gerb. Draugovė. Lygios. Ramiai. Šventinio 42 laidos torto įnešimui pasiruošt. Tortas saliutų gerb. Skirtą didžiojo šimtadienio išvakarėms. Šventinį koncertą pradės mišrus abiturientų choras Vieversėlis. Jie atliks populiarių pamokų popuri. Lietuvių. Sėdime, rašom ir kalbam linksmai, nes mes lietuvių išmokom gerai. Verkiam iš džiaugsmo susėdę ratu, kuolas toj bus ar vadu. Kai visi jau sėdi ir kažką tai ruošias veikti, pasirodo
Маринушка, сестренка, если один ты мой брат, и маленький толстойчик, весь русский здесь отряд. Мы всех их очень любим, забыть нельзя никак. Но как звучит наш бывший второй родной язык? Istorija. Datos bėga, datos krenta, datos per ausis mums lenda, nors mums reikia jas mokėti, neįstengiam suturėti. Laikom, laikom, neišlaikom, nors visas jėgas iššvaistėm. Ta istorija galinga, jei datų tikrai nestinga. Anglų. Mūsų anglų miela, visą dieną lauktą, kiek kankinsi tu mus, didelius ir mažus. Mūsų anglų miela, visą dieną lauktą, kad greičiau prasižios, anglų kalbą išmoks. Vokiečių. Štai skambutis ką tik nuskambėjo, prasidėjo vokiečių kalba. Mokytoja plokštelę uždėjo, pasigirdo vokiška šnekta. Laužiame, laužiame, mes liežuvį laužiame, bandome žodį tarti taip kaip vokiečiai. Laužiame, laužiame, mes liežuvį laužiame, bandome žodį tarti taip kaip vokiečiai. Chemija. Melsvas sulfatas ir varis raudonas, sėdėki prie knygų, jei nori žinoti, rūgštys ir druskos reakcijos lytys, tokia ir išvirto chemijos duona. Astronomija. Mes žvaigždžių paslaptis pažįstam ir dangų žinom mintinai. Net jeigu mes tenai paklysim, sugrįšime namo lengvai. Fizika. Mano mieloji, aha, ar nežinojai, aha, kad tavo
Telefonas 298-428. Prašau, kas?